Gerą dieną ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, atryja laida Nauja diena. Šiandien portalų viršuje antraštės, kuriuose kalbame apie MG Baltic bylos teismo posėdžiuose, išsakytus teiginius, jog Dalia Grybauskaitė per Eligijų Masiulį perdavė ne vieną prašymą koncernui, jo medžiagos apie tai byloje neva nelikė. Kaip pagalvoju, ir visi trys nauji ministrai jau spėjo pasižymėti. Pirmasis buvo Palionis, mėginęs į ministeriją darbinti kolegos sūnų, Ritos Tamašūnienės pavardė nuolat skambėjo Alytaus gaisro kontekste, o Jaroslavas Narkevičius sėmėsi patirties Abu Dabyje ir kelionės metu pademonstravo kuklumą pasaulinėme kelių kongrese, nesigviešė šlovės ir nusprendė nelipti skaityti pranešimo. Viešojo erdvėje toliau tęsiasi diskusijos apie galimą prezidentinės partijos formatą ir profesoriaus televizijos veido Alvydo Unikausko vaidmenį šiame reikale. Šiandien pasirodė pranešimų, kad steigiama ir jo vardo klinika. Protestams rengiasi dėstytojai, vyriausybė neįgyvendina pažadų šiais metais kilstelti jų atlyginimus 10%. Apie šalies aktualijas kalbame su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Gerą dieną. Gerą dieną. Pradėkim nuo to MG Baltico. Pastarosiomis dienomis vyksta teismo posėdžiai. Eligijus Masiulis ten teigia, kad Dalia Grybauskaitė perdavinėjo prašymus koncernui. Raulinaitis irgi teigia tą patį. Ir sakoma, kad ta medžiaga byloje nėra įtraukta. Na ir nėra įtraukta dėl vienokio ir kitokio priežasčių, kaip atrodo. Aš gal taip paklausiu, koks susidaro bendras įvaizdis apie tą prezidentės pavardės minėjimą šioje byloje? Pirmas dalykas, kad mes nežinome, ar tai, ką sako Eligijus Masiulis, yra teisybė, ar buvo perdami šitie dalykai, nes byla prie medžiagos nepridėta, jis tik tvirtina, kad išsaugojas įrašus, tai atveda mane prie pirmosios išvados, kad labai keistai atrodo šiais laikais, kai egzistuoja, kad tokios žinučių servisai kaip WhatsApp'as, kaip Telegram'as, kaip signalas, kurie yra absoliučiai neišifruojami ir saugus, kad žmonės dar naudojasi žinutėmis arba elektroniniais laiškais, kaip šiuo atveju tokiems dalykams konfidencialiems perduoti, tai yra, atrodo, tikrai vos nekmens amžius. Antras dalykas, nežinodami, ar tai yra teisybė, tiesiog matome, kad ponas Masiulis laikosi taktikos, kad jeigu jau skęsti, tai skęsti ne vienam, nors tiesą sakant, aš nesuprantu, kokį ryšį turi buvusias prezidentės pageidavimai su betarpiškai bylos objektu. Tai yra, ar buvo ar nebuvo kyšis, papirkimas ar dar kunos, tai šitą nelabai suprantu. Ryšio. Ir trečias dalykas, jeigu tai būtų tiesa, tai yra labai liūdna, nes mes paprastai klientams sakome savo, kai ateina prašydami, kad mes norėtume, kad be mūsų rašytų geriau. Ar ne, žiniasklaida, tai sakome, pirmas dalykas reiktų daryti kažką geriau, o antras dalykas susitikti su žurnalistu ir jam pasakoti, ką tu darai, kodėl tu taip darai ir panašiai. Žodžiu, išdėsti argumentus, bet neiti pas savininką. Šiuo atveju MG Baltic ir per juos bandyti daryti įtaką, nes tai yra, nu, nežinau, tai yra Afrika, tai yra Rusija, tai yra dar ko nors, bet nu, Europoje tokie dalykai nedaromi. Europai yra redakcinės politikos atskirimas nuo savininkų. Savininkai nesikiša į tai, kaip daroma, kaip kuriamos naujienos ar dar ko nors panašiai. Tai dėl to, jeigu tai būtų, tai rodytų, kad labai liūdna, kad pas mus vat, egzistuoja dar tokių, vat, skaičiu, azijinių, afrikinių, rusiškų reliktų. Tai gal net nėra efektyviausias kelias? Tai tikrai nėra efektyviausias kelias, nes galų gale, nu, tu nueisi pageidausiai, kitas nueis pas savininką, sutarsi, vėl viskas apsvers. Tu turi dirbti su žmogumi, kuris rašo naujienas, kuris dirba naujienas. Tu turi jam aiškinti, įtikinėti, argumentuoti ar dar ką nors, o ne nueiti paprasčiausiu būdu, kad nuleistų iš viršaus, kad dar nesakau. Tai yra tiesiog šakos, ant kurios sėdi pjovimas ir tikiuosi, kad ateityje tikrai tokių dalykų pas mus nebeliks. Dar vienas keistai svarbus bylos epizodas. Kodėl MG Baltic jūsų vertinimu buvo toks svarbus Basanavičiaus paminklo likimas, kad buvo rūpinamasi net tuo panašu, kada jis bus darbotvarkė, iki tokių smulkmenų? Tai ten iš viso komiška istorija ir aš žinau, kad daktaras Jonas Basanavičius dabar propelerių vartytųsi, girdėdamas, kad dėl jo čia tokios ietis ir batalijos. Na, ten visokių gandų buvo. Atseit buvo išgirdę, kad vienoje vietoje, kur numatoma statyti, kur MG Baltic pasiūlė statyti, jie išgirdo, kad tarsi konkurentai ruošiasi tą sklypą kažkaip išvystyti, tarsi kažkokius pastatyti tam, kad užbėgtų už akių, ten daktarą pasnačių. Sklinda visokių gandų, bet tik vieną dalyką žinau, kad ten, kur jis stovi dabar, yra kodėl pati geriausia vieta, nes nepaisant to, kiek dažnai mes girdime skirtingų nuomonių apie vyrius miesto tvarkymo dalykus, nesu girdėjęs ne vieno blogo žodžio apie daktaras Basanavičiaus paminklą prie filharmonijos, vanes vieta parinktai dėlį, bet kokia kita, kuri būtų buvo siūloma, kodėl yra buvo prastesnė ir ačiū Dievui, kodėl buvo atsiskyta. O kodėl toks triušmas keliamas? Nu, komiška, tikrai komiška. Gal koncernas, jeigu daro, tai daryt gerai bando bent jau šitą vietą. Tai iki galo, kad jeigu mes norim, kad būtų daktaras čia, tai jis bus čia. Verslo logikos pritaikymas šioje vietoje. Okay, turim tris naujus ministrus jau kurį laiką.
Palionis, kaip minėjau, darbino kolegos sūnų, Tamašūnienė gaisre darbavosi. Tam tikrą prasme, Narkevičius Abu Dabyje dabar spėjo pavėšėti darbą. Tai ne tik Abu Dabyje, dar ir su Lietuvos pašto valdybos išvaikymu ten yra labai, labai liksmi dalykai. Ir dar to tie gandai, kad kažnekama yra apie... Ir apie kelių tiesimo įmonę, ir apie, šnekamą, apie Lietuvos geležinkelių valdybą, kad ruošimasi. Žodžiu, atrodo, kad tikrai ministrai, ypač šis ministras supranta, kad ko gero Lenkų rinkimo akcija yra pirmą ir paskutinį kartą vyriausybėje ir nusprendė per tuos metus, kuriuos likusius nuveikti, jie galima ilgiau. O Abu Dabis tai yra, nu, aš prisimenu Birutę Vėsaitę, kaip atskraidė su lėktuvu į Kazakstaną, jau po to atsistatydino tokio reiko, menko dalyko išteko čia. Pirmas dalykas nuvažiuoja į konferenciją, kurioje atseit turi dalyvauti, bet net neskaitai pranešimą, net nedalyvauja diskusijose. Po to už pietus turi sumokėti to pavaldžios įmonės atstovas sąskaitas ir galų gale netgi tas susitikimas su šeiku gana komiškas, nes aš taip nelabai ir supratau, ką jis jam pasakojo, ką jis bandė pristatinėti ir su šeiku, ir su kronprincu. Žodžiu, nu, tai yra... Kūno kalba gal labai yra nu, išlavinęs ministras. Jo, kūno kalba, tai žinant, kad jis yra pagal prisilavinimo pedagogas, o pedagogams kiekvienam svarbi kūno kalba, norint kažką vaikams išaiškinti, ypač kai jiems neįdomu. Tai aš tikiuosi, kad jis ten panaudojo ir kažką aiškino, bet nu, tai tiesiog vat, elementrus valdiškas turizmas. Dar kalbant apie tą epizodą dėl pertvarkų valstybės įmonėse. Ten taip plačiai užsimojęs yra Jaroslavas Narkevičius, bet jūsų vertinimu, ar na, galima per tiek laiko pelnyti kažkokios tai tvaresnės naudos, jeigu jos siekia, kad ir Lenkų rinkimų akcijai darant tas pertvarkas? Aš tikrai neįsivaizduoju, nes pirmas dalykas tai tada paprastai sakoma, kad dabar buvo galų galę padaryta tvarka pradėta, kurios siekti jau apie dar Andriaus Kubiliaus vyriausybės metu, kad valstybinės įmonės mokėtų dividendus, ar ne? Ir kad jos siektų pelno ir iš jo mokėtų. Dabar Lietuvos paštas ir viena tokių įmonių. Tai jeigu jis dabar buvo kaltinamas, kad atseit ir tie centriniai pašto skyriai, kurios norima parduoti, neatsižvelgus visuomenės poreikių ir dėl mobiliųjų paštininkų vedimo ir naikinant skyrius, kad irgi neatsižvelgiama visuomenės poreikius ir kad pašto darbuotojas yra vos ne socialinis darbuotojas, kurios svarbiausia funkcija neišnešioti pašto, o pašnekėti su senukais. Jeigu mes norime priskirti paštui ne tik tai ekonominę kažkokią funkciją, bet ir socialinę, tada susitartime, kad jis neturi tada mokėti ir dividendų, arba dividendai atitinkamai turi būti maži, nes ta socialinė funkcija irgi kainuoja. Ir jeigu paštui našta yra tie trys didžiuliai pastatai miestų centruose, kurioje nei gali tinkamai eksploatuoti, o turi išlaikyti ir šio naudos negauna. Jis bando jos parduoti ir dabar staiga vien dėl to bandom atleisti atleidžiamą visą valdybą ir generalinę direktorę. Nu, tai tad valstybė pati nesusivarko, ko ji nori iš savo valdomų įmonių, nesugeba aiškiai suformuluoti jiems tikslų ir nesugeba priversti jo tuos tikslų vykdyti. Tai vietoj to, kad kaltinti valdybą arba kaltinti direktorių, tai reikia pažiūrėti pas visų pirma į veidrodį. Ir tai turbūt gali atsiliepti tų dividendų surinkimui galų gale tai, ir biudžeto papildymui lygiai tai taip pat. Vienas dalykas, antras dalykas, tai yra ne tik tai šios įmonės, yra pavyzdys, nes ir kitos įmonės, kurios yra valdomos, dabar kodėl yra jų nepriklausomi valdybų nariai, žiūri šitą pavyzdį ir galvoja, o kokio velnio aš žmogus iš privačios sferos atėjau čia atnešti savo know-how, savo kompetenciją, vargti ilgai išti laiką, jeigu dabar ateis kažkoks nesipravardžiuojant kaimo japas ir viską išvaikys. Žvelgiant apskritai į trijų ministrų naujų darbo laikotarpį, ar galima sakyti, kad tai buvo savotiška nesėkmėtas koalicijos stiprinimas ir tuo pat metu kadrų pasikeitimas ministerijose? Ponė Tamašūnienė, tai nepasisekė, nes tiesą sakant, tas gaisras, tai čia ne jos sukurta istorija ir ji tiesiog joje dalyvauti, jai buvo ir sunku, kad gal galia nepratus, nepatyrus ir pirmą kartą į polę į tokią dalį situaciją ir aišku, akivaizdžiai pamatė, kad nepasiruošus. Tuo tarpu Jaroslavas Narkevičius pats kūrė šitos dalykus, Palionis pats kūrė šitos dalykus. Jie čia nebuvo čia nebuvo dievo pirštas arba force majeure, kuris priverstų jiems atskleisti savo nekompetenciją. Visą tai jie sukūrė patys. Čia dar savaitėlė buvo galima pasidomėti, tarkim, ar ne, situaciją. Pasidomėti galų galia, kas vertė priimti tokį sprendimą skubiai ir dar net neįsigilinusi tai, kad tu gali dėl to pralaimėti konkursą nešioti pensijas, vien dėl to, kad tau naujo valdybą suformuotų užtruks ilgiau, o norint šitą konkursą laimėti, tau reikalinga Lietuvos banko leidimas, kuriam vėlgi reikalinga, kad būtų valdyba. Tai nepasidėmėti tokiais mažais dalykais ir suformuoti valdybą, kuri turi būti nepriklausomos organas. Vien iš ministerijos žmonių, nu, tai matosi, kad šitiems žmonėms yra tiesiog dzin. Jiems visiškai nusispjauti, ką mes apie tai galvojame, jiems visiškai nusispjauti kritiką, jeigu jie žino, kad turi laiko iki kitų rinkimų ir galvoja per tuos
per tą būsimą laiką darysime, kaip norėsime. Vieną ministrą yra išvertęs, Vėsaitės jau neminint, yra labai panašus atvejis išvertęs iš posto. 98 metais, dar prieš 22 metus, konservatorius Algis Žvaliauskas, jis taip, nuskrido į Švediją su kolegomis medžioklės tikslais. Tai Narkevičius irgi nuskrido praktiškai vakarienės tikslais, gal čia panašus precedentas? Vakarienės tikslais ir dar ten kultūrinėje programoje buvo įtrauktas pasivažinėjimas, pasijodinėjimas kupranugariais. Nu, tai čia jau ar dar arčiau medžioklės, o jeigu dar ten šeikas ir kokį nors sakalą parodė, nes ten mėgstama medžioklės sakalais, tai visai galėtum sakyti, kad panašios istorijos, tik tai aš manau, kad šiuo atveju niekas nieko neatsistatydins ir niekas nieko netleis. Kągi, netrukus pokalbį pratęsime, dabar labai trumpą pauzę, likite įsijungę laidą Nauja diena. Tęsime laidą Nauja diena, joje kalbame su Aidu Puklevičiumi. Pone Puklevičiau, tęsiant tą temą apie Jaroslavo Narkevičiaus viražus susisiekimo ministro postą, kuriame jis yra pakankamai neilgai. Kaip apskritai galėjo susiklostyti tokia situacija, galbūt politinė situacija, kad ką tik prisaigdintas ministras faktiškai gali sau leisti tokio masto manevrus? Čia man primena tokia istorija, kuri buvo šaltojo karo metais, kai žmonės klaidingai manydavo, kad Sovietų sąjunga stumdavo į konfliktus savo satelitus ir vasalus mažas. Dažniausiai būtų visiškai atvirkščiai. Jos pačios pradėdavo karus su savo kaimynės, o po to jau šantažuodavo sovietus, tipo, jeigu mums nepadėsime, tai mes persimėsime į amerikiečių pusę. Tai čia yra lygiai tas pats. Karbauskis yra visiškai priklausomas nuo mažųjų savo koalicijos partnerių. Jeigu jie išeis, vadinasi, vėl vyriausybė turės atsistatinti, nes koalicija subirės. Ir tada, taip, vat, kaip jie šokdina Kirkilas, taip dabar šokdina dar ir Tomaševskis. Tai dėl to ir nelabai ką gali padaryti su jais ir Aš nemanau, kad jie būtų taip ėmėsi tokių pačių radikalių pertvarkų Lietuvos pašte ir kitų dalykų, bet dabar va, turi visas atrištas rankas šitie du ministrai. Daryti, ką nori. Nebilus pritarimas jūsų nuomonė egzistuoja čia, ar čia reikalo klausimas, kad tiesiog uždrausti negali Narkevičiui? Uždrausti negali, manau. Uždrausti negali ir tikrai nemanau, kad jeigu būtų norėję daryti kažkokios jos pertvaras, jos būtų galėję praėti anksčiau. Ne? Dar kai buvo ta pirmoji Skvernelio vyriausybė, vienumoji profesionalų vyriausybė. Bet pradėtos jos buvo daryti dabar, tai vienas tai yra tų naujųjų koalicijos partnerių noras, o ne kažkoks staiga naujos programos, bendros vyriausybės programos dalis. Pakalbėkime apie potencialiai naujas politinės jėgas tuomet. Dabar prezidentinės partijos reikalas irgi eskaluojamas jau kurį laiką, vyksta vizitai prezidentūroje ir vienas iš žmonių, kurie buvo nuvykę į tą prezidentūrą, ką pripažino ir prezidento patarėjų korpusas Alvydas Unikauskas, puikiai žinomas iš televizijos laidų, profesorius. Jūsų nuomonė, kaip žmogaus dirbančio su komunikacija, ar tai būtų geras ėjimas, bandant ieškoti kažkokių tai politinės arenos naujų dalyvių, artėjant Seimo rinkimams? Nu, čia iš viso, čia net, nežinau, genetikai ilgai vargtų, kol išvestų tokį patrauklų kandidatą, nes profesorius, gydytojas, televizijos žmogus, gerai atrodo, gražiai šneka, visi manomi dalykai. Ir dar skirtingai nuo laidos, originaliosios amerikiečių laidos, pagal kurią daroma šitą laidą autoriaus ir vedėjo Mehmeto Oza, mūsų profesorius dar yra tikras profesorius ir jis gerai šneka apie mediciną, o nenusikalba, kaip Mehmetas Ozas kalbėdamas apie homeopatijas, alternatyviosius būdus ir kaišydamas savo piliulės. Bet Mehmetas Ozas, nepaisant to, yra paskirtas Donaldo Trumpo į nacionalinę sveikatos tarybą. Tai vadinasi, irgi tam tikrą politinę karjerą padarė. Tai tikrai įrodo, kad jeigu medicina ir dar televizija, du dalykai yra, nu, ko gero, kur žmonės labiausiai pasitiki kalbančio apie tai žmogų ir labiausiai jo klauso, nes visiems rūpi jų sveikata ir visi žiūri tą dėžę. Tai dėl to čia būtų tikrai labai geras ėjimas. Ar matote čia kokių nors galimų pavojų, kurių reikėtų išvengti šioje vietoje, na, renkantis žinomus veidus, tarkime, prezidento komandą, jeigu tai yra daroma, siekiant įsteigti politinį jėgą? Tai visuomet, vienintelį pavojų tai yra, kad ne iki galo patikrinamos spintos, iš kurių staiga paima ir pabyra visokie skeletai, tai tuos dalykus reikia pažiūrėti. O antras dalykas, nu, melstis, kad žmogus, kuris nusprendęs pasgydyti profesoriaus televizijos laidos rekomenduotų būdų, nenumirtų. Ir kad neatsitiktų dėl to skandalas. O šiaip tai skau, visuomet dalykai yra susiję su tuo, kad ar su žmogaus praeitimi ir su žmogaus ateitimi. Nes dažniausiai būna, kad žmogus eina savo
karjeros laiptais, tol, kuris pasiekė vadinamai tą nekompetencijos ribą. Nes žmonės buvo, o jeigu jis gerai darė tą, tai gerai darysi tą. Ir taip kartais eina, kol staiga pasirodo, kad jis nemoka to daryti. Tai čia irgi aišku yra rizika, bet mes tol, kol tai nevyks, nesužinosime. Ką reikėtų dar padaryti šalia, norint suformuoti tai, ką galima būtų vadinti politinė jėga, nes turbūt, kad vieno veido nepakanka. Ne tik veido nepakanka, pats svarbiausias dalykas tai yra, tai yra organizacija, pati struktūra, tai yra žmonės vietose. Galima sakyti, kad jeigu buvo prezidento Nausėdos rinkimų štabas organizavęs kažkokios vietos ir savanorius, tai gal tai yra tas stuburas, apie kurį būtų galima daugiau lipdyti, jeigu tokie yra ir jeigu, jeigu tie ryšiai dar išliko ar dar kunos. Nes nors prezidentas ėjo į rinkimus su šūkiu, kad jis bus antipartinis kandidatas, nepartinis ir panašiai, bet Dabar jau kuo toliau, tuo labiau turbūt ryškėja, kad tiesiog besibaigiant dienai, vis tiek visuomet paaiškėja, kad įstatymus priminėja Seimas, tau reikalinga Seime kažkokia atspara ir Dabar, sakykime, dar tokia yra, nes Karbauskis išsižiojas, tiesiog žiūri ir melsdamasis prezidento burną, oi, koks geras dabar prezidentas, gyvenant su to, kas buvo anksčiau, bet po metų bus rinkimai ir mes nežinome, kaip kokia tada jėga formuos vyriausybė ir kokie jos bus santykiai su prezidentu ir su jo diktuojama programa. Tai dėl to galbūt jau ir žiūrima į tą priekį ir bandoma suformuoti kažkokią jėgą, kuri galėtų būti tą atsvarą Seime. Rimantas Jonas Dagys irgi yra keletą vizitų padaręs į prezidentūrą. Jūsų nuomonė čia verta ieškoti potencialo toje pusėje. Ko ten ieškoma? Tai yra žmogus, kuris išėjęs iš savo paties įkurtos partijos. Ne, tai nu, kai socialdemokratai susijungė su LDP, jis išėjo ir įkūrė savo socialdemokratiją 2000. Po to išėjo šios pačios, išėjo konservatorius, susipyko su konservatoriais, išėjo iš jų. Nu, tai nelabai daug ką liudija jo derybinių sugebėjimų ir sugebėjimo sugyventi su žmonėmis naudai. O partijos kūrimas, tai yra būtent visų pirma, yra kalbėjimas su žmonėmis, sugebėjimas juos įtikinti savo tiesą, sugebėjimas juos vesti ir galų gale sugebėjimas dirbti kartu. O čia, nu, nelabai matau. Pakalbėkim tada jau apie dėstytojus. Tokiu atveju dėstytojai rengiasi streikuoti, biudžete neįtraukti 17 milijonų eurų, kurie leistų padidinti atlyginimus 10% artėjančiais metais. Kaip taip yra, kad atrodo nepavyko suformuoti biudžeto, kuris pateisintų nors kieno nors lūkesčius? Visų lūkesčius, aišku, visuomet patenkinti yra labai sunku, nes visiems norisi, visiems reikia, bet tada visuomet nu, reikia savo pasakyti, kas yra prioritetas. Mes, jeigu mes tiek metų šnekame, bent jau viešoje erdvėje apie tai, kad visų švietimų yra bėda, klausimas, aišku, kuriuose grandėse yra didžiausia bėda ir ką vis pirma reiktų lopyti, ar tai vidurinis išsilavinimas ar aukštasis, bet tikrai suprantame, kad tai nėra viskas gerai, mūsų mokinių rodikliai prastėja, mes prištampuojame, nu, pavyzdys, prieš pirmąjį pasaulį karą, trijose didžiausiose Europos valstybėse, Vokietijoje, Anglijoje ir Prancūzijoje buvo 180 tūkstančių žmonių su aukštuoju išsilavinimu. Viso labo per visas šalis. Mes kiekvienais metais išleidžiam 30 tūkstančių universitetai išleidžia absolventų. Kokia jų kokybė yra mokslo diplomų, kiek jie yra išsilavinę. Tai yra daug bėdų ir tačiau dar vienas kuris dalykas, kuris turėtų liūdyti švietimo prioriteto naudą, mes juk išsikėlėme idėją Lietuvai, padaryti mokytojo profesiją prestižinę. Jeigu mokytojo, tai kodėl ir nedėstytojo. Tai jeigu vis dėlto tai yra prioritetas, nu, vadinasi, tam reikia skirti daugiau dalykų, daugiau dėmesio ir daugiau resursų ir daugiau pinigų. O čia dabar matosi iš dėstytojų reakcijos, kad skirta tikrai per mažai ir labai gerai, kad jie ruošiasi reaguoti. Nes jeigu nereaguos, nu tikrai tada niekas ir nesikalbės su jais. Viceministro Razumo teigimu, dabar mokslo aukštojo atstovo atlyginimų vidurkis į rankas 1071 euras, vidutinis darbo užmokestis 813 eurų ir sako jis, kad viskas čia nėra taip ypatingai blogai, kad buvo didinami jau tie atlyginimai. Tai neužmiršime, kad yra kitų tų resursų, kuriuos galima optimizuoti. Nu, galų galia ta pati universitetų reforma, kuri tarsi iš pradžių labai greitai startavo, po to lėtėjo. Nu, vien juos sutvarkius visą šitą dalyką, tai tikrai būtų galima
atlaisvinti jau lėšų ir dėstytojų algoms ir panašiai. Čia tas pats kaip ir su mokyklomis. Tai kol bus mokyklos, kuriuose mokytojų bus daugiau negu mokinių, tol tikrai visuomet verksime ir kad nėra pinigų ir kad nėra iš ko mokėti. Tai čia tas pats yra dalykas, kad ne tik tai biudžetiniai asignavimai, bet ir galgulė pačios sistemos pertvarka ir spartinimas to, nes valstybė yra universitetų steigėja. Nu, jie turi ją spartinti, o jeigu patys universitetai kartais nenori to daryti greičiau dėl to, kad liks vietoj dviejų rektorių tik tai vienas. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį, netrukus tęsime laidą Nauja diena. Toliau laidoje Nauja diena, Jūsų dėmesio į rubriką apie tai, ką daryti, jei turite skolų arba, pavyzdžiui, niekaip negalite jų atgauti. Apie skolų išieškojimą, ką reikėtų žinoti, mes nerasime internete. Tai jeigu atsiversime internete, mes rasime keletą puslapių arba daug puslapių, tai yra reklamos skolų išieškojimo įmonių. Visur bus parašyta greitai, efektyviai išieškom skolą. Bet žmogui prieš pradedant išieškoti skolą, prieš pradedant visas procedūras, reikėtų pasidaryti namų darbus ir tie namų darbai turėtų užimti daugiau laiko ar pastangų, negu prieš sudarant sandorį, iš ko atsirado skola. Nes skolos išieškumo atveju kreditorius sako, skola ne žaizda, ne užgyja, tai skolas reikia gražinti. Tai yra toks užsispyrimas. Skolininkas gali pradėti vengti ir natūraliai iš karto skolininkas pradeda konfliktuoti. Tai yra arba slėptis, arba ginčytis ir mes turime konfliktą. Turime konfliktą, kurį reikia įspręsti. Mes jo iš karto neįspręsime vien teisinėmis priemonėmis, kreipdamiesi į teismą, skolų išieškojimo bendrovę ar parašydami raštus. Mes turime pasižiūrėti, kodėl skolininkas nemoka ir būtent kas yra skolininkas. Tai yra, ar skolininkas toks, kuris taip vadinamas trintukas, jisai tik tai tempia laiką, bet turi galimybę sumokėti, ar neturi galimybę sumokėti. Gal šiuo atveju užtektų skambučio, rašto, pagrasinimo ir jis sumokės. O gal tai yra piktybiškas skolininkas, kuris įsiskolino labai daug, turi daugiau kitų skolų ir jeigu bus kreipiamasi raštais, gazdinimais, jisai ims priemonių tą turtą paslėpti. Tai šitas aplinkybės reikia iš karto įvertinti ir tik tai įvertinus skolininko asmenybę arba įmonę ir kokių jis veiksmų, kaip jis elgsis skolos išieškojimo atveju, tik tada pasirinkti strategiją. Strategijos gali būti įvairios, tai iš esmės aš išskirčiau tris procedūras. Tai yra neteisminis skolos išieškojimas, skolos prisiteisimas, tai yra byla teisme ir sprendimo vykdymas jau po skolos priteisimo. Skeptiškai žiūriu į šių bendrovių veiklą būtent dėl mažų skolų ar pavienių skolų. Tos bendrovės, manau, sukurtos yra dideliam skolų srautui suvaldyti. Tai yra bankų nupirkti skolas, draudimų kompanijų ir taip toliau. Tačiau jų veikla nėra reglamentuojama įstatymais. Tai yra, jeigu mes randam reklamą, kad tai bus greitai, efektyviai, išieškosim skolą, ką tai reiškia? Tai nėra kažkokių kolektorių, nėra kažkokių vaikščiojančių didelių baisių žmonių. Iš tikrųjų, mes turim skandinavišką modelį, kurie parašo laišką. Su grasinimais, psichologiniu galbūt spaudinimu, kai kurių atveju net žinau, netgi yra asmenų terorizavimas, bet tai laiškas susimokėk ir skolą arba bus tam tikros pasekmės. Ir tas laiškas dažniausiai būna dabar sugeneruotas automatiškai kompiuterinėje programoje. Ir pačios skolų išieškojimo įmonės daugiau jokių veiksmų nesijėmė. Mes turime tokią situaciją, kai atiduodam savo pinigus, tai yra skola, jeigu gali būti ir ženkli skola, už tam tikrą procentą dar sumokam administravimo išlaidas, bet mes nežinome, kokie specialistai dirbs. Ar tai dirbs tik tai kompiuterio programa, kurioje išsius pranešimą, ar siūlys nuolaidą nuo skolos per kalėdas, ar dirbs advokatai ar teisininkai.
Tai šitoje vietoje iš tikrųjų reikėtų labai pagalvoti prieš kreipiantis į skolų išieškojimo įmonės, gal galima tą darbą, įspėjimą padaryti patiems. Iš kitos pusės, gavęs tokį laišką, skolininkas greičiausiai nemokės skolos gražiuoju, kadangi skolos išieškojimo įmonė papildomai suskaičiuoja savo išlaidas, priskaičiuoja dideles palūkanas, delspinigius ir skolininkas paprasčiausiai gali pradėti slėptis, bėgti arba ginčytis. Tarimasis dažniausiai tampa jau nebeįmanomas. Ir šitoje vietoje aš manyčiau, kad jeigu norima išieškoti skolą, reikėtų vis dėlto kreiptis į advokatus ar specialistus, o skolų išieškojimo bendrovės vis dėlto nėra tie profesionalai, teisės profesionalai, kurie galėtų atlikti visus veiksmus, skolos išieškojimo veiksmus, jau vėlesniam etape, tai yra po kreipimosi į teismą. Tai vis dėlto reikėtų pačiam pradžiui pabandyti bendrauti su skolininku, o skolininkui reikia pabandyti bendrauti su kreditoriumi. Ir taip pat noriu paminėti ir skolininkam. Jeigu jau gavote reikalavimą iš skolų išieškojimo įmonės, jeigu tai nėra kažkokia didelė kompanija, kurią įsiskolinam, tarkime, už telekomunikacijos paslaugas ar būsto kreditus, tai reikėtų bandyti kreiptis tiesiog į kreditorių ir pabandyti susitarti. Tai yra susitarti, nemokėti, matyti didesnių palūkanų, delspinigių, galbūt išdėstyti skolą. Nes iš tikrųjų mes turime netgi Lietuvoje atveju, kai skolų išieškojimo įmonės yra valdomos ir akcininkai yra tie patys, pavyzdžiui, kaip ir į vartojimo kredito išduodančių bendrovių akcininkai ar valdytojai. Tai mes matome tokią priešpriešą iš karto netgi ir skolininkų teisių pažeidimus. Ir tai yra įstatymai iš tikrųjų nesureglamentuota. Ką reikėtų žinoti apie išieškojimą teisme ar teisminį procesą, tai visų pirma, tai yra specialus institutas teismo įsakymas. Tai yra galima parašyti, užpildyti teismo įsakymą, tai yra internete galima susirasti formą ir jame nurodyti, pagal kokius dokumentus atsirado skola, suskaičiuoti skolą, sumokėti žyminį mokestį, kuris yra 4 kartus mažesnis negu bendrasis žyminis mokestis kreipintis į teismą ir tą teismo įsakymą elektroniniu būdu arba netgi siunčiant paštu truputį brangiau, galima pateikti teismui. Tai pats lengviausias mechanizmas, kurį neturintis netgi teisinio išsilavinimo asmuo galėtų padaryti. Jeigu ta skola yra ginčiama, pavyzdžiui, atsirado skola už kažkokius atliktus darbus, šiuo atveju tikrai jokia skolų išieškojimo bendrovė nepadės, reikia jau kreiptis į advokatus. Po skolos priteisimo, tada ta skola administruoja antstolis. Tai yra nustatyta tvarka, tai būtent galiu pasakyti, tai skolos išieškotojai vieninteliai yra Lietuvoje reglamentuojami įstatymu, reglamentuojama jų veikla, tai yra antstoliai. Tai po to jau darbas vyktų su antstoliu. Labai dažnas atvejis statistiškai. Jeigu skola nemokama, tai matyt, asmuo ir neturi tų lėšų. Ir jeigu tas lėšas turėjo ar kažkokį turtą turėjo, tai jeigu iškilo konfliktas, aš kaip minėjau, skolininkas stengiasi tą turtą paslėpti. Lietuvos įstatymus į civiliniam kodekse yra numatytas specialus kreditorių teisių gynimo mechanizmas, tai vadinamas latiniškai žodžiai actio puliano. Jis atsirado jau iš romėnų teisės, kai skolininkas, jeigu netiduodavo skolos, galima būdavo ateiti tą pagrindinę aikštę, pareikalauti tos skolos ir netgi pasimti vergus visą turtą už tą skolą. Tik vėliau įsivystė tai, kad galima ginčyti sandorius, būtent ginčyti nesąžiningus skolininkų veiksmus, kurie pažeidė kreditoriaus teises. Tai Lietuvos įstatymai tas galimybės numato ir labai daug teismų praktikos ir labai plačiai taikoma. Ką tai reiškia? Jeigu skolininkas
pardavė turtą. Atsiradus aplinkybėm, dėl kurių jau matome, kad skola bus nesumokėta. Tokiu atveju tą turtą galima išreikalauti, sandorius nuginčyti, jeigu buvo padaryti pažeidžiantas įstatymuose nustatytas taisyklės, jeigu buvo padaryta žemiau rinkos kainos, jeigu buvo tas, kuris įsigijo tą turtą nesąžiningas asmuo, tai yra žinojo, kad yra didelis įskolinimai ir būtent perleidus tą turtą bus skola nepadengta. Turi patikrinti bankroto administratorius už praėjusius metus įvykusius sandorius ir jeigu tik kreditorius sužino, tai dėl tyčinio bankroto jis gali kreiptis iki pačios įmonės pabaigos, tai kol teismas nusprendžia, kad įmonė jau yra likviduojama dėl bankroto ir pripažįstama, kad įmonė pasibaigė dėl bankroto. Tai per visą tą laikotarpį galima kreiptis dėl bankroto pripažinimo tyčinio. Jeigu kalbant ne apie įmonės bankrotą, bet apie kitus skolininkus, kurie tą turtą paslėpė, labai svarbu atsiminti, tai yra 1 metų terminas. Ganėtinai trumpas nuo sužinojimo apie sandorį. Jei jūs sužinojote, kad būtas buvo parduotas arba įmonė perleido savo visą kilnojamą turtą kažkokiai kitai įmonei, šituos sandorius galima skųsti per 1 metus nuo sužinojimo. Tas terminas yra labai svarbus ir jo nereikėtų praleisti. Kągi, tęsime laidą Nauja diena. Ir dabar atėjo metas pakalbėti apie artėjantį debiutą Lietuvos ryto televizijos eteryje ketvirtadienį. 21 valandą per Lietuvos ryto televiziją galėsite stebėti laidos Skyrybos premjerą. Ir apie tą laidą kalbamės su vedėja Agnė Grigaliūnienė. Gerą dieną. Labą dieną, ačiū, kad pakvietėt. Laida Skyrybos, toks pavadinimas, kuris turbūt daugam kelia įvairiausių minčių. Ką jis reiškia šiuo atveju? Kaip jisai kilo, gal šiek tiek trumpai, tai skyrybos šiuo atveju ir šiais metais Lietuvoje itin madoj, kaip ir pasaulyje, tai nėra džiugus faktas, bet kita vertus, aišku, kad niekam nelinkiu skyrybų asmeninių dėl to, kad apskritai tai yra liūdnas dalykas, bet man patinka šitas erzinantis pavadinimas dėl to, kad jis turi daug platesnę reikšmę nei tik tai skyrybas tarp žmonių. Tai mūsų projektas, jeigu tai pakalbėti, nežinau, ar angliškai pas jūsų studijoje galima išsireikšti. Galima, 20 second elevator pitch, tai šitą projektą aš trumpai pristatyčiau taip, kad kartu su šiuo projektu, skyrybos pokalbių šou laida, mes mokysime šio laikinėje visuomenėje pasakyti ne dalykams socijume, kurie mums nebetinka. Kita vertus, skyrybos gali būti ne tik tai negražios. Tai jeigu mes kalbame apie tai, kam sakome ne, tai mes norime pasakyti ne smurtui, mes norime pasakyti ne netolerancijoje ir taip toliau. Ir lygiai taip pat mes galime pasidžiaugti, pavyzdžiui, kad kažkas kažkada pasako ne abejingumą. Ar ne? Kitas dalykas, tai man atrodo, kad skyrybos šiaip yra labai konceptualus pavadinimas pokalbių laidai, nes šiandien eidama pas jūs kalbėtis, pagalvojau, kad žinot, paprastai, kai žmonės, be abejonės mes kalbėsime ir apie žmonių santykius, ir apie žmonių skyrybas su žmonėmis, tai kai žmonės skiriasi, dažniausiai jie nesikalba. Ir šiaip, kai mes skiriame su kažkokiais dalykais, dažniausiai mes arba labai sunkiai kalbame, arba nemokame kalbėtis, arba nesikalbam. Tai pokalbių, jo, čia bus atvirkščiai ir stengsimės, na, tartis visi apie įvairius kampus skyrybas. Kuo tai dar kitokia pokalbių laida negu kitos, sakykime, jeigu lygintume? Labai geras ir tikėtas klausimas, kad tokį gausiu. Na, žinot, turbūt mes abudu sutiksime ir turbūt ir žiūrovai jūsų laidos sutiks, kad pasaulyje visi dviračiai turbūt yra išrasti arba dauguma jų išrasta. Lygiai taip pat išrastos ir visos pokalbių šou laidos vienai par kitaip į vieną kitą panašios. Tai jeigu taip atvirai, tai man šiandieninėje televizijoje trūksta laidų, kurios labiau telkia negu pykdina žmonės, man norisi ramesnių ir solidesnių pokalbių, kiek tai įmanoma gilesnių pokalbių. Ir aišku, kad norisi turbūt, jeigu jau daug kas pasaulyje sukurta ir daug tų pokalbių šou Lietuvoje ir pasaulyje yra, tai galbūt norėtųsi labiau nešokiruoti žiūrovą,
o stebinti tokiu atidumu ir galbūt nestebinti ten kažkokiais pigiais triukais žiūrovo, atvirkščiai įkvėpti ir aiškiau matyti, kaip mūsų visuomenė gyvena šiandien vienu ar kitu klausimu. Žodžiu, vandens į veidą mes nepamatysim šitoje laidoje, ne tokio tipo pokalbio laida. Tikrai ne tokio tipo pokalbio laida, nebent švesime kokią pasaulio vandens dieną, tai gal tada, nežinau. Bet čia jau reikės tada pagalvoti, kaip skirybas į tai įterpti, kita vertus. Taip. O jums asmeniškai šis projektas, ši pokalbių laida, jau įvyko pirmieji filmavimai, kuo svarbus ir įdomus? Žmonės, kurie dirba televizijoje vienai par kitaip ir sako, kad man nepatinka viešumas arba nepatinka televizija arba aš nuo jos pavargstu, labai dažnais atvejais meluoja. Man visuomet patiko televizija, tai ne pirmas projektas, kurį aš vedu, bet tiesą pasakius, ilgiausias turbūt poilsio laikas televizijai nuo manęs ir žiūrovim ir man nuo televizijos, tai beveik 5 metai nuo paskutinio mano projekto televizijose. Tai man atrodo, kad ypatingai tokio pobūdžio pokalbių šou laidai, tai kiekvieni metai vedėjui yra į naudą. Nes per tuos kiekvienus metus tu visų pirma augi profesiškai, ar ne, aš pati dirbu renginių ir komunikacijos srityje. Dar per tuos metus turėjau nuostabių pokalbių eilę vienam iš Lietuvos radijų, žinių radijoje. Tada aišku, kad kas metus tu augi ir žiniomis, ir patirtimi žmogiškąją, asmeninę, kaip moteris, kaip žmona, kaip vaikų mama ir taip toliau ir taip toliau. Nes man atrodo, pokalbiai šiaip reikalauja labiau gyvenimą patyrusio žmogaus negu visai jo nepatyrusio. Tai aš kažkaip džiaugiuosi, kad per šitus 5 metus turėjau keletą pasiūlymų, kurie man buvo ne prie širdies. Jų nebuvo daug, bet buvo keletas, kurie man buvo ne prie širdies ir aš nesutikau eiti į televiziją. Ir kažkaip sulaukiau ir džiugiai priėmiau šitą dėl to, kad pokalbiai ir tokie taikesni pokalbiai, gilesni pokalbiai iš tiesų man yra labai patinkantis ir aš iš vis tikiu pokalbio ir tokio komunikacijos būdo prasme dėl to, kad tartis ir kalbėtis visuomet verta. Tai galbūt ir yra žinutė, kurią laida neša, tarkime, televizijos žiūrovai. Mes dažnai kalbame, kad laidos neneša kažkokios tai žinutės yra dėl to, kad jas žiūrėtų. Gal čia yra kitaip? Tai ta žinutė man šiandienos mintis, kadangi jų gimsta viskas dien, ypatingai kai pradedi daryti projektą, kai vėl susitinki su komanda, su įvairiais personažais, su savo laidos svečiais ir taip toliai, tų žinučių vis matai naujų ir gerų ir reikalingų ir prasmingų. Tai vat paskutinė, kuri šiandien einant pas jūs buvo, galvojant apie tiką sumontuotą pirmąją laidą, kuri startuoja rytoj, tai ir galvojau, kad tikrai per skirybas mums sverta pasikalbėti ir mokytis kalbėtis ir kiekvienai pusėje išsakyti nuomonę iš savo patirties ir iš savo taško. Nes kuo daugiau nuomonių, kuo daugiau įvairovės, tuo grinesnė turbūt ir tokia prasmingesnė bus tiesa. Kiek tai didelis iššūkis, kaip vedėjai, visą šitą atskleisti? Kai labai nori dirbti kažkokį tai darbą ir tu jauti, kad jis tau tinka iki tavo kaulų čiulpų smegenų, tai iš vienos pusės tu jauti didelį malonumą, iš kitos pusės tai iššūkis, tai aišku yra jau ne kartą per šitą mūsų trumpą pokalbį, pasakiau žodį gylis pokalbio, tai iššūkis yra nepaviršutiniškai pasišnekėti ir ne tik tai susitikti ir kažkaip ten vienai par kitaip lengvai pajuokauti arba pavirkauti viena ar kita tema. Norisi gylio dėl to, kad tik tai tokie pokalbiai tikiu, kad gali pasiekti mūsų žiūrovą televizijos. Apie ką ketvirtadienį startuojantį jau rytoj pirmoji laida? Apie tai, kad skirybos gali būti ir geros. Tai apie tai mes jau turbūt matė žiūrovai anonsuose, kad mes kalbėsime apie Alytaus gaisro istoriją. Iš vienos pusės tai yra labai eskaluota tema jau viešojoje erdvėje. Mesgi mūsų pokalbių laidos skirybos komanda pabandė pažvelgti šiek tiek kitų kampų ir mes pabandėm kalbinti tik tai alytiškius.
Tai yra žmonės, kurie savo akimis ir savo širdimis ir nervais ir ausimis ir rankomis, kojomis visų kūnų ir dūšia išgyveno tą gaisrą, kurie jį matė, kaip sakyt, šalia savo kiemo, šalia savo gatvės, ten, kur eina vaikai į mokyklą ir ten, kur jie kasdien gyvena. Tai mes džiaugiamės Alytum dėl to, kad tarsi iš vienos pusės, bent jau man stebint viešąją erdvę, atrodė, kad Alytaus gaisras labiausiai bent jau vienu metu buvo Alytaus miesto problema, bet ne Lietuvos problema, kas labai liūdina, kaip ir aukščiausi pareigūnai, liūdino tam tikrai savo, na, daugiau reklaminiais negu darbo veiksmais. O alitiškių beklausant, tai vietom man pačiai ir ašaros sunkėsi akysė dėl to, kad kai gaisrininkas atsisėdęs studijoj pas tave sako, kad na, tie berniukai, kurie atėjo į gaisrą Alytui, tai po to gaisro išėjo vyrais. Tai turbūt, kad istorija verta pasakojimo ir šitoj vietoj skirybos yra gerosios, nes mūsų komanda galvoja ir aš taip galvoju, kad Alytaus miestas taip susitelkė stipriai ir tokią komandą turint žmonių, kurie kasdien tą gaisrą gesino, Alytaus miestas išsiskyrė su abejingumu. Taip kad skirybos prasidės nuo tokios, na, švelnesnės ir geros natos. Kągi, lauksime laidos, tuomet ačiū, kad pas mus apsilankėte. 21 valandą jau rytoj, ketvirtadienį, Lietuvos ryto televizijos eteryje startuoja laida Skirybos. Būtinai įsijunkite, o laidoje Nauja diena šiandien jau tiek, iki greito.